Jo. Aš pažiūrėsiu. Mums reikalingas užvizavimas. Kiek? Kur administratorė? Taip, tuščia. Kur administratorė? Galite palikti dokumentus? Tuščia. Mums man užvizavimo reikia. Aš pateikiu skundą ir man reikia, kad būtų užvizuotas skundo kopija, kad jūs ją priėmėte. Ir kada ją priėmėte? Tuščia. Aš rašysiu, kad aš priėmėte. Ir jūs dabar ką, gražinti jums reikia, ar ką padaryti? Jūs nežinote, kaip dokumentai yra priimami? Palaukit, mes turim sekretorę. Tai kur jūsų sekretorė darbo laiko? Visi kabinetai tuščia. Tai, gerai, dabar yra darbo laikas, kur sekretorė? 17 valandą. Aš atnešiau skundą. Julijana, tuščia. Taip, mano kolega atnešė prašymą. Pirmininkas, tuščia. Prašom priimti, užvizuoti, kaip priklauso. Taip, dabar... Dabar prašau prisistatykit vardas pavardė, ką jūs dabar atstovaujat. Palaukit. Mes atvežėm dokumentus įteikti. Dabar kas jūs toks? Palaukit. Atėjome nepalauksim, kas jūs toks? Atėjome į valdišką įstaigą, biudžetinę organizaciją, kurios darbo laikas oficialiai darbo dienomis yra iki 17 valandos. Mes atėjome 16 valandų 4 minutės. Taip. Ir matome, kad čionai paskelbtų darbo laikų nėra dirbančiųjų. Kas jūs toks? Kas jūs toks?